Sustojom dabar prie Pionieriaus ekspozicijos, kur yra pagrindas 300-oji linija, kaip mes vadinam vieną iš naujausių, ką turim pas save. Šitai veislė jau tikrai drąsiai galima sakyti, 5 metai Marijos žemėje, tai nėra blogas dalykas, ne vienam ūkį jinai patraukė su derlingumais į viršų. Dabar, kaip pas mus, aš būsiu toks netikęs pardavėjas ir pasakysiu taip, kad pasakė A, pasakyk ir B. Aha. Šita veislė netinka ankstyvai sėjai. Jinai velniškai greitai startuoja iš rudens ir jeigu ją pasėsit kaip linijinę kokią rugpjūčio pradžioj, pabėgs, keiksitės ir su žiema tikrai gali būti reikalų. O kaip jinai, pavyzdžiui, sakykime, jeigu su kokiais tarpiniais pasėliais, kaip jinai draugautų? Dengtų. Dengtų? Dengtų, nes, pažiūrėkit, jinai velniškai šakojasi, jeigu matot. Aš visiems sakau, nepatingėkit įlįsti į pradžią. Va, žiūrėkit, nuo kur prasideda šakos. Čia yra, pavyzdžiui, padaryta klaida, yra, atsiprašau, panaudota per didelį sėklos normą. Mes visiems sakom, užtenka 40 kvadratai yra per akis, nedėkit tų 50, gink dieve, ne 60. Nes va, nuo kur prasideda šakos, jau jisai augaliukas toliau, jau šakos aukštėja. Augaliukas dar giliau, šakos dar labiau aukštėja. O rapsuose pagrindinis derlius yra šoninės šakos. Stiebelis, pagrindinis tas, kur yra viršūnė, jis yra 24%, 26% viso rapsų derliaus. Pagrindas yra šakos. Dabar ką dar šita veislė turi? O kaip jinai vadinasi? 303. Nu, nes po to paprasčiausiai nežinosim, apie ką mes šnekėjom. Dabar taip jinai, ką dar turi, jinai turi. Ta veislė, jinai, kai šitos abidvijos vokiečiai rašo atsparumą. Mes vadinam nuosaikiau toleranciją. Gamtoje 100% nieko nėra. Bet kai pasilenki žemyn, pasižiūri, nepatingėkit, pažiūrėkit, einam. Augalai sveiki. Kaip matot. Dar su lapais net. Taip. Kas dažniausiai būna užti lapai, jie realiai, kad jie ir dinktų, jie atidirbo savo. Jie padarė savo. Taip, taip. Ir tikrai, sakau, ne vienam ūkį, žinokit, patraukė į viršų šitos veislės. 312, 303. Dabar, jeigu galima eiti prie kitos grupės, dar vieną nepaminėjau, skirtumas tarp brandos, tai čia bus... Popierius rašo savaitę, laukas rodo 3-4 dienos, tai jeigu sijomainų didesni plotai, tai yra... Jos yra tipo vėlyvesnės šiek tiek ar... Jos nėra ankstyvos dar, kad turi, jos žydį, pavyzdžiui, žydėjimą pradeda tikrai ne iš tų pirmųjų, nestartuoja greitai. Tai reiškia, tas sodininkų, daržininkų šalnas jos, bus jos vėliau gaus per kepurę, kažkiek tai normalu yra. Šalnos ankstyvės. Žiedas susitraukęs, jis mažiau gaus. Dabar šitos dvi veislės, ką jos turi ankštarų atsparumų, tą išbirėjimų geną. Nėra ankstyva, tikrai derlinga. Ir kaip matot, jos yra vienodos, išlygintos, bet kaip ir minėjau, visa ta 300-oji linija, ką jinai turi, jinai gerai startuoja iš rudens, greitai startuoja iš pavasarį, ką reiškia, su trėšimu vėluoti negalima. Jos turi valgyti. Augimo reguliatorius iš pavasario aš nerekomenduočiau. Jau pavasarį visą laiką, to šalnos, viską šiek tiek... Savo padaro, nereikia augalo stresuoti. Tikrai nereikia, o galim paėti prie 315, kur yra tikrai pati naujausia veislė, ką turim. Ir, žiūrėkit, kaip minėjau, šoniniai augalai. Och, čia kaip ranka kotai. Dabar, pavyzdžiui, tokius, tu padidinai tarp eilį. Padarėjai, tarkim, netgi taip grubiai tariant, būtų jų 20 augalų kvadratai, tas laukas atrodytų kaip kine. Čia pat 3,15. 3,15. Dabar čia yra mažiukai, žemaūgiai. Realiai tai yra 2 broliukai šitie, 104, 101. Skirtumas tik tai brandos. Na, gal truputį šitą veislį, ją galima biškį labiau vėluoti susėję, taip, iki 20. Šitą 10, 20. Vis tiek žemūgiam jiem reikia laiko, kad jie augintų šaknį. Turi pliusų, turi minusų. Kitas pliusas, augimo reguliatorius jiem nėra būtinas. Aišku, jeigu bus toks ruduo kaip pernai, ilgas šiltas, kad iki spalio 1 buvo plius 30, ar Juventus, ar Folikūro, ar net tą pigiausią variantą Oriusą. Nu, bet čia daugiau fungicidinė savybė, bet jis kažkiek prilaiko. Bet tikrai nedėkit stiprių augimų reguliatorių, nes sukiši žemę taip, kad neištrauksit. Dėl derliaus dabar daug kas klausia, sako, ai, kai mažiukai, tai sako, jie mažiau derlingi. Aš labai jau paprastą dalyką padarau. Čia yra dvi veislės, viena aukšta ūgė, kita žema ūgė. Paėmė šoninės šakas ir sudėdė ankštaras. Labai paprastai, taip ne visai, gal tiksliai rankos, vis tiek juda kažkaip, bet matosi ilgiai. Šita gal stambesnė ankštara, šita ilgesnė. Tačiau kombaino teisybė parduoda. Jie, kombainas visą laiką parodo viską. Kitas dalykas, pavyzdžiui, jeigu ūkiai nėra savaeigio purkštuvo, jie yra gerai. Nu, tos jau ganėtinai aukštas, aš ten... Jeigu yra laukas, nu, įpūdymas, jie dar kažką anksčiau atsiveria laukai, žemaūgiai, taip. O kaip jų atsparumas ten verticiliozei, ten visokiam tom baisiom lygom, kurios gazina mumis visą laiką. Sveikesni augalai. Kad neužsikrės, garantijos nėra. Ne, tai čia to niekada nereikia tikėti. Tikrai nėra ir neduosiu, žinokit, ne vienam. Tai čia, man atrodo, ne viena, čia tik taip. Labai faina buvo stebėtas veislės, kai bandymų stotys eini, ten jų apie keli šimtai. Ir paprasčiausiai pataikinį tą laiką prieš derliaus nuėmimą, jau moteriškės atskirai rankom atskiria veislės, tas prasiskynė, kaip sako. Atsitupi ir eini, matai. Rudas, net dulkas, tie basiumatos, tie spogai, juodi, visa kita. Ir nežiūri, žalesnės. Nu, tai tad ir parodo, kuris augalas veikesnis. Jo, kaip jauni visą laiką, kombainas iš karto, kaip jauni matosi, kiek procentaliai yra tų juodų. Jo, dabar, pavyzdžiui, kas dar dėl, jeigu grįžtant prie kombaino. Važiuosiu ramiai, nuvažiuosiu vienu greičiu, nesikeisdamas. Nes stiebai, matot, nėra super storį. Jo, nėra labai daug masės jų. Vienu greičiu ir darė tokius, neoficialius bandymus, bet sako, 10–15% saliarkos lieka. Tai yra vis tiek apeika. Nu taip, aišku, iš to jis susideda. Ką dar pionierius turi iš tokių, kas tikrai gerai rapsuose, tai yra aliejingumas. Pas mus dar Lietuvoje nepriimtina už tai duot. Nu jau duoda, jau pernai davė po biškį. Bet jeigu nėra, tai atima. Nu jo, jeigu nėra, tai 100%. Tai atima. Bet šito dar... Pernai 5 eurus dametė. Jo, bet kiek va ūkininkų nei vienas nepasakė, kad blogai, žinokit. Nu, mes parduodam tikrai nemažai ir parduodam ne per kompanijas, o parduodam tiesiai. Tiesiai, pavyzdžiui, aš dirbu su Joniškio aruodu, nu, ta prasme, esu narys Joniškio aruodą. Tai Vyginta gali. Gali užsakyti, ta prasme. Drąsiai, ir Vyginta dar turi galimybę ten per Pienas LT, tai ten visai kitos galimybės, visai kita kainodara. Nes kaip pavyzdys, va dabar čia neturim tos veislės. Nu, net netilpo pasėt buvo tas PX 128, mažiausias žemaūgis, ką turim. Jo kaina 240 plus PVM už maišelį. Maišiai yra net 1,5 milijono 2. Tai reiškia, ne 3 hektarai, ne 4, o 5. Tikrai. Ir tada, pavyzdžiui, dar gaunasi iki Liepos 1 -20 eurų nuo maišo, turim nuolaidėlę. Ir per Pienas LT ten dar atitinkamai procentai kiti. Kadangi jūs ten tarpusavį susiję kooperatyvai, tai ten jau... O dabar, pavyzdžiui, ką tu rekomenduotum, sakykim, tiesioginiai sėjai? Nes kadangi aš tą no-till technologiją naudoju pas savęs, tai... Bet vis tiek giluminis koks? Ne, nenaudoju visiškai. Visiškai. Aš tik tai tiek, kad šiemet planuoju pasėti striptilo. Nu, žinai, kaip sako, žmogus planuoja, dievulis juokiasi, kaip susiklosti situaciją. Jeigu pavyks gauti striptilinę sėjamą, bandysiu. Šitą valinę iš tų aukštesnių, jie ta šaknis, kaip į viršų kalą, taip ir žemyną eina. Nu, aš irgi taip galvočiau. Jos stipresnės greičiau vystosi ir... Tikrai su šitom veislėm gerai. Aš gal netgi siūlyčiau va šitą 15. Dabar iš jūsų kooperatyvo, tai pas Julių yra 303. Pas Vaitekūnas, man atrodo, pavardė. Jo, Vaitekūnas. Jo, pas Julių. Tai tikrai gyvas pavyzdys, kaip ką, o tas žmogus jis ne pats stiliausias, kad ir jis jau jeigu negerai, tai pasako. Nu. Tikrai šitas va... Nu, nežinau, reikia išbandyti, kaip nuspręsim šitą dalyką. Net nežinau, sakau, reikėtų kažkokį... Mes tokį, sakau, nekabinetiniai žmogeliai yra, dėdų žiūri, tas šeštanis ar sekmanis. Gerai? Kaip žemaičiai sako, paskumbykit, pasraukos man. No, ačiū labai, kad papasakai man apie tas visas veislės, šiokia tokia nuomonė susidariau. Bet ne tai, ta, kad ai. Ne, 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 tikrai ne. Tai manau, kažkoks pasirinkimas bus.